žmonės, labai žmogiški nuoširdus dalykai čia vyksta. Ir žinokit, labai rimti dalykai vyksta. Tai tikrai iš didžiai pakeltą galvą galim sakyti. Čia daro dalykus, kuriais galim didžiuotis visam Baltijos jūros regione. Ir projektai, kuriuos darome, yra tikrai tarptautiniu mastu pripažįstami labai labai aukštais vertinimais, labai geromis nuotaikomis. Norėtųsi pasakyti konferenciją atidarant, kad tai ne apie dydį. Tai labiau apie ambiciją, apie tikėjimą, apie norą daryti, apie norą keistis ir keisti. Nieko čia nuostabaus, kad prie tave vyksta ne vienas projektas, kad prie tave vyksta daug iniciatyvų. Šiandien labai malonu sveikinti ir džiaugtis mūsų gražiais svečiais, Seimo narys ir Perola, meras Kalsgamo sėdi čia, tai labai malonu. Marija ir kitus puikius žmonės, kurie čia susirinkę. Ką mums daryti? Kaip sulaikyti žmonės? Kaip juos įjungti į veiklą, kad jie liktų čia, kurtų čia, dirbtų čia savo vietoje, savo gimtinėje? Kaip įtraukti kitus žmonės? Daug pavyzdžių esam paėmę iš Vokietijos, iš kitų šalių ir ypač paskutinė kelionė į Švediją. Mes stengiamės išnaudoti Lietuvos institucijas, prisitraukti jų pagalbą, organizuojamės įvairius susitikimus, įvairius renginius, kad iš Lietuvos ką galim panaudoti. Bet ypatingai svarbu mums yra užsienio partneriai. Jo labiau, kad centras dirba su žymiai daugiau šalių, ten ir Vokietijos, Lenkijos ir Švedijos, ir kokių tik šalių, tad jūs nesat užkliuvę savo projektuose. Noriu pakviesti Seimo narį, kuris prisijungia prie mūsų. Ir iš tikrųjų, va, džiugu tokios iniciatyvos, kurios yra atsiradusios, kurios vyksta ir šiandien vis dėlto ieškojamus būdų, kaip tie regionai atsigautų, tai iš tikrųjų tas gyvenimas vyktų regionuose ir kaip išsaugoti tą jaunimą arba netgi jį pritraukti į tos regionus. Kokį gal mėnesį Lietuvą buvom atsivežę ir atvažiavę delegaciją ir mokslininkų, kuri irgi turi tas idėjas, kaip regionus atgaivinti. Na, svarbiausia, aš visada sakiau, jeigu yra diskutuojama prie palo stalo, visada yra randamas sprendimas. Jeigu nėra diskusijos, tada niekada nebus išsprendimo. Rietavos municipality and Rietavos Tourism Information Center is an example for all Lithuanian municipalities how small municipality, small center could make such a large project, such a large processes. Paskutiniu metu, važiuodamas į Rietavą, vis čia randu labai įdomių dalykų vystančių. Bet gerbiamas Andrėjus sakė, kad dviratis yra išprastas ir nebėra ką daryti daugiau. Bet čia esantis vaikinai padarė tokį dviratį, kurio dar ne visi esam matę. Pabandysim trupučiai. Smagu, kad projektas, kuris dabar vyksta, gali kaip tik įpūsti tokio labai naujo šviežio vėjo, kad tai gali būti kitokia programa, tai gali būti labai praktinė, tai gali būti labai tarptautinė. Kalbant apie BBV, šitas labai gražus būrys jaunų žmonių, kurie atvažiavo iš Vokietijos, iš Lenkijos, Švedijos. Ir jie staiga puikiai čia susigyveno, susivienijo šitokią motivaciją, tokia jėga, jauni vyrai, gražuoliai, sukūrė šitą triratį. Fantastika, čia, prie tave. Tai vėlgi pasididžiavimas ir aš galvoju, kad tas energija pasileis. Taip ir norisi pasakyti šitą žmonę. Labai smagu yra pasižiūrėti ir į tai, nuo ko viskas prasidėjo, koks buvo sumanymas ir tada pamatyti realias patirtis, realius žmonės, kurie dalyvavo pirmiausia, tai BBV projekte. And no one else can better tell about the story of BBV and about the project of BBV than Marie. In this case, she's the mother of BBV project. We said that best education is really important. We can't only have university working on an international level. We also need to work with best education. And we really saw the potential of connecting our regions, the business in our regions. And the second thing was that we really see creating this international environment for young people is a talent attraction. You can really attract talented people to smaller regions. Talented young people that accept their technical skills
wanted to learn how to work in a team with soft skills. Yeah, and we pick the partners to be a mix from different kinds of knowledges. Pasaulis šiuo metu išgyvena labai daug pokyčių, labai daug naujų dalykų. Ir nebėra laiko daug diskutuoti apie tai, tačiau reikia daryti kažką, reikia imtis veiksmų ir tam reikia itin naivingų žmonių, kurie turi daugybę įgūdžių ir gali juos labai greit apimti. Tai yra dalykai, kurie ir yra itin svarbus šiomis dienomis, sprendžiant problemas, su kuriomis susidarėme globaliu mastu. Nesvarbu, yra namų spausdinimas įrankių, automobilių. Tai yra labai labai svarbi technologija ir ji gelbsti panaudoti energiją pačiu efektyviausiu būdu ir būtent tiek, kiek jos reikia, būtent ten, kur jos reikia. Viskas trumpai išvertus yra, kaip efektyviai tu išnaudoji tą energiją ir medžiagą. Taigi trumpai ir vėlgi elektriniai varikliai šiuo metu yra be galo paprastai naudotas, lengvėja ir paprastėja ir kai kurios energiją galima pasigaminti namuose, taigi tik tai talentų klausimas, kas jos panaudos, kas naudojasi technologijom, iki ko tai gali daryti. Ir vėlgi labai džiaugiuosi šį projektą, Bubuveta, todėl nes labai norėčiau pats sugebėjimą sudalyvauti keletą metų atgal, nes tai yra, ko mums reikia. In fact, guys, could you already come join me, because soon you will be able to take over. We will tell more about it. Vėlgi labai labai džiaugiuosi, kad mes pasumėjome šitą projektą iki tokio lygio per mažiau nei 2 savaitės ir turėjome labai labai daug iššūkių, kuriuos turėjome įveikti. Ir ne tik inžinierinių, ne tik socialinių, tačiau labai daug kitų. Ir mes tai sugebėjome padaryti. Aš mačiau problemų sprendimų metodus ir juos mes išbandėme, kuriuos matau taipogi ir didžiosiuose industrijose, kaip Statoilas, kitos įmonės. Ir labai man patiko, jog mačiau tokius pat sprendimo metodus šiame projekte. And again, when you see everything is possible with a little bit of focus, teamwork, respect each other, braveness, and that's actually the picture of the last day of the last survivors. of a trial testing, and I think this picture alone needs a huge applause. Guys, we can. About constructing the mainframe. When we started, was planning to do it a different way than here. We decided to do it like this. Like bigger problem coming together from different groups. We were always discussing what's the best way and are we not interrupting with our processes as well? So we see it was out of different types and we voted. Visas darbas tai nebuvo, sakykim, mano kaip dėstytojo arba projekto vadovo, tiesiog pasiūlytas ir va darom šitai. Tai visas buvo būtent pačių studentų parenkama ir išdiskutuojama kaip ir kodėl. Nes tai nebuvo tik tais, kad va darom tokį, nes gražu. Ne. Fukas was easy to make. And we used a simple way, but it's painting. Painting was the last thing that we're gonna do, what we do. So, hello everyone. And I'm going to talk about the remote control steering and what kind of problems we had. Aukšto sudėtingumo problema ir vėlgi mes suradome į sprendimą. And I'll be doing a radio control portal. What's absolutely clear that all this journey, all this program included many things. It's the technology, it's the creativity, it's the talking and connecting and deciding, communicating, and it might seem like, okay, you know, just nice things have just been built and that's it, but I think there were many things that you as a group needed to get over. So I would love to invite guys to also share their own experiences in later stages of the program. Ta dalis, kur komandos ėjo į praktinę dalį, nes programą jie atliko praktiką įmonėse. He will talk about the internship of the user, and the last is our free time. So I will talk, Alex and Ted talk about that, what we do, In the beginning, the main team was split into 6 work groups. One team at the construction. Yeah, I think for
2 weeks. It was very good result, Detroit, and... In the company Plunz Laguna, here. Here you can see our workplace at work, at the Hofer. Our job was to weld a lot of small pipes together to one huge. The system works with heat and pressure. In the last week, last Friday, we made a trip to Trecce with the castle and two vendors. Yeah, that was our presentation. Thank you for your attention. The guys are very friendly, but our car maintenance guys, they were very friendly, and they say one day in the week, yeah, come on, come join us, we make a dinner. A lot of people in Germany don't know how beautiful this is here, because the seaside and the beach is very nice and nice waves. And, yeah, I think this Vienna is beautiful. Okay. We have another team. This is our team during the internship in Bitune Group. So for thesis to get here, Bitune Group was established in 1991. So by the sound it can understand if it's cracked inside or not. This part and changed some metal plates. So we are doing almost everything. So thanks for watching. One more team. Team in green. I am going to talk about the maintenance of the machines, like do that I run and maintenance. It's very important for the machines. For me personally, when I think about factories, I think about huge machines like this. And I think the work with my environment, sorry, it's a hard work, sorry. It was really, really good. Some of the guys, one of them sitting right here, has been working there for 10 years. And even though he has been there for 10 years, he was not stuck in one routine. Yeah. Vienas tiktai klausimas, ar dar kada nors priimtumėt studentus? Ir jeigu taip, tai gal kokią vieną priežastį pasakytumėt? Jie turėjo visišką laisvę ateiti, neateiti, būti, nebūti. Bet nuo A iki Z. Atliko, buvo domėjusi superiniai studentai. Aš manau, kad sekantį kartą taip pat svartysiu šitą klausimą priimti studentus. Super, ačiū labai. Tai ačiū labai už pirmą dalį, antroje dalyje kito projekto, labai įdomus keli pristatymai. Ir dabar 20 minučių pertraukos metu užmeskite akį į tą stebuklingą triratį, kurį komandos pagamino. Ok, so, time. Tačiau tikinti, kad reikia.